Dar vienas įrodymas - Senojo testamento pranašysčių išsipildymas. Joks kitas asmo neturėjo tiek daug tekstų parašytų apie jį dar prieš jam gimstant. Jėzus išpildė daugiau kaip 300 pranašysčių iš Senojo testamento. 29 iš jų buvo išpildytos per vieną dieną. Žinoma, galima būtų sakyti, kad Jėzus buvo protingas sukčius, sąmoningai norėjęs apgauti tuos žmones. Jis perskaitė visas tas pranašystes ir pamanė, taip, eisiu ir išpildysiu jas visas. Šios teorijos minusas yra tas, kad pirma, tų pranašysčių buvo be galo daug. O antra, mąstant logiškai, jis negalėjo kai kurių įvykių suplanuoti. Būta tikslių pranašysčių apie jo mirtį, apie jo kapo vietą, netgi apie jo gimimo vietą. Protingas sukčius paskaitytų šią pranašystę ir pagalvotų, o ne, aš turėjau gimti Betliejuje, per vėlu.